Lapkričio 10. Meilė nesidžiaugia neteisybė, bet džiaugiasi tiesa. Pirmas laiškas Korintiečiams 13 skyrius 4-6 eilutės. Ar gėrio ir blogio principai yra taip tvirtai nustatyti mano mintise, ir ar aš taip pritariu gėriui ir neapkenčiu blogio, jog neparemsiu blogio, bet jį pasmerksiu net ir tada, kai galėčiau turėti tam tikrą naudą iš to? Ar aš taip pritariu gėriui ir tiesai, kad galėčiau džiaugtis tiesa ir jos pasisekimu, net jei tai sugriautų mano anksčiau turėtas pažiūras, ar pakenktų kai kuriems mano žemiškiems reikalams? Meilė Dievui, apie kurią apaštalas čia sako kaip apie viešpaties žmonių dvasią, tai meilė daug aukštesnė už savanaudiškumą ir besiremianti nustatytais principais, kuriuos su kiekviena diena turime vis aiškiau pažinti ir tiksliau jų laikytis, nesvarbu kiek tai mums kainuotų. Neteisybė tai yra netiesa teorijoje ir praktikoje. Meilė paremta gėrio principų mylėjimu negali džiaugtis netiesa. Nors ji užjaučia brolius ir užjaučia, gailisi pasaulio dėl jame esančio neteisingumo, kuris ją skaudina ir kelia liūdesį, tačiau tuo pačiu metu, meilė tokiame laipsnyje bjaurisi netiesa, kokiame džiaugiasi tiesa teorijoje ir praktikoje. Meilė gali tik džiaugtis Dievo planu ir dvasia, nes tai yra įkūnijimas kiekvieno gero principo tikėjime ir elgesyje. Meilė džiaugiasi tiesos principais, siekiais, konfliktais, kūryba, pasisekimais, triumfu ir tiesos dvasia, ir tai dėl to, jog jai malonu matyti gerus principus ir dalykus. Klausimai: ar šią savaitę džiaugiausi netiesa ar tiesa? Kodėl, kaip, kokios buvo pasekmės? Meilė nesidžiaugia neteisybė, bet džiaugiasi tiesa. Pirmas laiškas Korintiečiams 13 skyrius 4-6 eilutės.